Sveiki draugai, kaip ir minėjau dieną prieš, jog turime paruošę daugiau automobilių jums. Šiandien turime dar vieną automobilį, kuris, manau, tikrai sudomins ne vieną iš jūsų. Todėl mažiau kalbų, daugiau darbų. Einam aprodysim, ką šį kartą esam paruošę. Štai draugai, Audi A6 All Road, 3 litrai, 200 kW, 2015 metai. Tamsiai mėlynos spalvos. Dariau nuotraukas, tai nuotraukos realiai atrodo juoda. Labai dailus modeliukas. Rida truputėlė daugiau nei 200. Parodysiu viską tuoj pat. Visų pirma, turim kylėsą. Medžio imitacijos apdaila. Bagažinė atsidaro iš vidaus. Sėdynės su memoriu. Bose aparatūra. Štai kaip atrodo salonas. Sėdynės gražios, viskas gerai. Porankiukas nenutrintas. Du rakteliai. Gražus multifunkcinis vairas, nenugriauštas, nenukramtytas, kaip sakant. Šildomos sėdynės. Kas be ko automatas. Start stop. Beraktis užvedimas. Parktronikai. Čia matome skirtingus važiavimo režimus. Individualus, dinaminis, automatinis komfortas, kuris realiai man labiausiai patinka ir kurį visą laiką naudoju. Efficient, tai čia būtų toksai kaip sport režimas. Na ir allroadas, jeigu įvažiuojat kažkur į laukus, į miškus, tai čia būtų pats geriausias režimas. Rida 224 tūkstančiai, rida tikra. Pas mano klientą automobilis virš 2,5 metų ir per tą laikotarpį pravažiavo apie 70 tūkstančių kilometrų. Jei toliau kalbant apie darbus, tai kaip ir sakiau, yra visos sąskaitos. Tepaliukai šventai keisti kas 10 tūkstančių kilometrų jai. O čia pavyzdžiui sąskaitą matot, guoliai keisti, svirtis viena, suvedimas padarytas. Tada tarkim čia, matot, 941 euras išleistas. Čia vėlgi kiti du guoliai keisti, dvi svirtis. Čia daugiau darbų kainos, už guolių keitimos, ratų geometrijos reguliavimas ir panašiai. Taip, toliau sąskaita. Čia tepalo filtras, tepalai vat keisti. Varžtai matau kažkokie tai buvo keisti, taip pat matyt reikėjo. Gal nusižindė, bet sukant priekinių stabdžių trinkelių komplektas, diskų komplektas, galinių stabdžių trinkelės ir diskai. Čia taip pat matau diagnostiką darytą, žibintai reguliuoti. Štai kaip atrodo reikaliukai gale. Čia taip pat viskas gražu, užuolaidėlė, panorama, sėdynės gražios, skiria klimato kontrolė gale sėdintiems. Elektrinis bagažinės dangtis. Bagažinė tikrai didelė, vat kas man patinka pas tos allroadus, kad tikrai didelė erdvė. Telpa viskas, kas reikia. Čia po apačią visas komplekčiukas taip pat yra. Kompresorius, čia atsukus raktai ir visa kita.
R19 ratai su Minerva padangomis, visomis keturiomis vienodomis, praktiškai naujos. Automobilyje taip pat yra sumontuotas soft closing window sistema, tai reiškia, švelniai užsidaro langas, netrenkiant. Taip pat automobilyje yra sumontuota linijų palaikymo sistema bei atstumo palaikymo sistema. Automatiškai užtamsėjantis galinio vaizdo veidrodėlis bei šoniniai. Taip pat automobilyje yra AUX jungtis bei dvi USB jungtis. Taigi, bičiuliai, štai toks automobilis laukia jūsų. Kaip manote, vairuotume tokį? Aš tai iš tikrųjų drąsiai, žinant, kaip minkštai ir maloniai komfortiškai šitie automobiliai važiuoja, tai tas, kuris įsigys, manau, tikrai bus patenkintas. Jokie tepaliukai niekur nebėga, jokių skysčių nuotėkių, jokios turbinos nešvilpė. Žodžiu, tikrai tvarkingas automobilis ir tikrai vertas dėmesio. Kas mane žinote, kas mane stebite, aš tikrai neapsijėmu bet ko pardavinėti. Pas mane automobilis turi atitikti mano keliamus standartus. Jeigu atitinka standartus, vadinasi, tokio automobilio reikės ir mano klientui. Neišimtis ir šį kartą. Dabar visiems aktualiausia tema. Kokia kaina būtų šito automobilio? Už šitą automobilį norime gauti su klientu 21 tūkstantį eurų. Su mintimi, jog galime derėtis su rimtu pirkėju. Taip kad, jeigu domitės šito automobiliu, maloniai kviečiu skambinti nurodytų numerių arba tiesiog rašyti man į Facebook puslapį Važiuojam auto dėl išsamesnės, detalesnės informacijos, dėl laiko susitarimo, kada norėtumėt automobilį apžiūrėti. Jeigu šitas automobilis jums netinka, nebėda, bičiuliai. Galime patikrinti jūsų išsirinktą pirkti automobilį arba galime surasti jums norimą pirkti automobilį pagal jūsų keliamus kriterijus, poreikius. Taip pat kreipkitės nurodytų telefonu arba tiesiog Važiuojam auto Facebook puslapyje, surašykite informaciją, kokį automobilį norėtumėt, kad patikrintumėm, arba kokį norėtumėt, kad surastumėm. Atrodo, susakiau viską, belieka kaip visada palinkėti jums geros dienos ir susitiksime visiškai neilgtrukus su dar vienu paruoštu automobiliu pardavimui. Dar kartelį linkiu visiems geros dienos ir iki greito pasimatymo.